tikiuosi galėdamas pradėti Saros Poisson vakarą. Sara Poisson yra poetė, prozininkė, eseistė ir šią vakarą, kaip suprantu, paruošė įvairių tekstų. Taigi, smagaus klausimas. Labas vakaras. Bijau, kad gerklė ir mama gali sustreikuoti, kai pasiruošiu iš karto arbatos. Ir postringauti, ne postringos, iš karto pradėsiu sveikti. Aš išsitrauksiu. Turėjau jums įvairių tekstų ir kažkaip tai norėjusi man išvaldyti tuos tekstus, kurių neskaičiau. Tai va paskutinė minutė juos parašiau ir vienas iš tekstų, kurį norėčiau jums pabandyti paskaityti ir stebėsiu, kaip man sekasi ir galbūt ne visą tekstą paskaityti. Tai yra mano esė iš esė knygos Čiupinėjimo malonumas. Esė pavadinimas yra Sėdintis žmogus. Galvojau, tai tiks sėdintiems. Nuolat ieškau, kur atsisėsti, susilankstyti. Turbūt esu kažkaip nepatogi sau. Mane apsėdo sėdėjimo manija. Net stora moteris man primena kėdę. Ant žemės jis stovi tvirtai. Tarytum turėtų ne dvi, o keturias kojas. Juda jis sunkiai, irgi beveik kaip krėslas. Motininė kėdė, eidama į krypuoja kaip kėdė, kurią laikydamas už atlošo viršaus, iš vienos vietos į kitą bandai perkelti koją po kojos, panašiai kaip skriestuva ar dvikojį žemės matuoklį. Moteris kėdė turbūt irgi nepatogi sau. Ji irgi turbūt nuolat nori atsisėsti, bet ji patogi žvilgsnių iš šalies. Ji simbolizuoja sėdimą į atilsį. Apie tokią mano bičiulis pasakytų. Ši moteris skatina pačius tauriausius jausmus. Ji plati kaip tėvynė, jie nori įsiginti kaip tėvynė. Ir be organiško pasitenkinimo stimulo šis nusiteikimas ginti reikia, teikia dar ir pasididžiavimą. Asistuoti tokiai moteriai negėda, taip sako mano bičiulis. Aš storą moterį, jei ir pasirengusi ginti, tai tik kaip kėdė. Nes kėdė dabar yra pagrindinis baldas, gyvenamosios vietos centras, namų šerdis. Vieta, kur sėdint prie kompiuterio, uždirbami ir išleidžiami milijonai, apiplėšiama valstybė, užmesgami meilės romanai. Kiti romanai parašomi, o dar kiti neparašomi, nes jų užuomazgos išleidžiamos ar paleidžiamos vėjais. Susperma, čia pat prie kompiuterio. Ar TV. Jie transliuoja pornografinius vaizdelius arba sporto varžybas, kurios labai dažnai irgi sužadina geismą. Kėdė yra ir sublimacijos, ir natūralaus seksualinio savęs patenkinimo vieta. Ji universali, ji beveik kaip arklys, tinkamas kelioniai ir mėsai. Kėdė yra šiuolaikinio žmogaus šeima ir tėvynė, o sėdėjimas yra jo gyvenimo esencija. Kiekviena kėdė gali tapti sostu ant pakilos, nuo kurios apžvelgiamas pasaulis taip, tarytum su juo atsisveikytum visam laikui. Taip žvelgia karaliai. Iš jų žvilgsnio dažniausiai gali manyti, kad soste jie sėdi ir valdo vien iš pareigos, be menkiausios aistros. Kartais subudo šypsena. Bet kiek daugiau įtampos eidint kine, stadione, koncertų salėje, bažnyčioje, prie vairo. Tačiau šios skirtingos sėdėjimo variacijos tik iliustruoja, koks įvairus ir nenuobodus sėdinčių žmogaus gyvenimas. Kavinė su bičiuliu, o čia beveik kaip rojuje. Neatsitiktinai turbūt apie ko rojų krikščionis kalba, kaip apie sėdėjimą prie stalo su gera Dievo karalystės kompanija bei Kristus sėdinti Dievo dešinėje.
ar būdos poza nėra sėdinčio žmogaus poza. Dzadzeno mokytojas Šunrui Suzuki taip aprašo sėdimąją meditaciją. Taigi, buvimas, rezultatas egzistuoja dar prieš tai, kai ką nors padarote. Nors atrodo sėdite nejudėdami, čia ir slypi visa jūsų veikla. Praeities ir dabarties, ir jūsų sėdėjimo rezultatas jau yra. Jūs anaip to nesiilsite, jumise visa įmanoma veikla. Tai jūsų esybė, tai jūsų sėdėjimas apima visus jūsų praktikos rezultatus. Paprašykite kokio nors žmogaus nupasakoti, kokio darbo jis norėtų, arba kaip įsivaizduoja darbą, ir jis jums papasakos apie sėdimą darbą, nupieš žmogų, kuris dirba sėdėdamas. Sėdimo darbo vizija ir yra žemiškojo rojaus išsipildymo vizija. Kai kas jau ir visai garsiai kalba, kad mūsų civilizuotos Europos gyventojų gyvenimas daugelio atžvilgių tampa panašus į rojų. Kalbama, kad mes gyvename išsipildymo laikais. Ilgą laiką mes sunkiai triūsėme, o dabar galime naudoti savo darbo vaisiais. Galime ir pasėdėti. Čia yra tik tai dalis jose. Kažkaip jis norėjo kažkokį lengvesnio, taigi aš pereinu labai drąsiai prie pasako, kurias aš žadėjau savo Facebook'o draugams paskaityti. Šitos pasakos yra iš pasako knygos, kurios man kažkaip nepavyksta niekaip išleisti. Tai va, nu, pasinaudosiu progą ir paviešinsiu šitos dar nepublikuotus kūrinius. Dantuviai. Dantuvos šalis garsėja visame pasaulyje. Kai kaip Dantuvos prezidentė valė krantytė, išeina danties formos balkoną ir prasižioja sakyti kalbą, visi mato, kokie balti ir tvirti jos dantys. Jokioje kitoje šalyje nėra su tokių sveikų ir gražių dantų, kaip Dantuvoje. Valgyti saldumino šioje šalyje laikoma didžiausia gėda ir tėvinės Dantuvos išdavystė. Visi čia puikiai žino, saldumynai yra didžiausias sveikų dantų priešas. Ir jeigu kas ir nežino, tai sužinoti padeda Dantų apsaugos ministerija. Dauguma šalies gyventojų yra kada nors ragavę saldumynų ir žino, kad tai labai skanu. Pamatė per televiziją, kaip kitų šalių gyventojai krapsnoja šokoladukus ir laižo saldainius ant pagaliukų, dantuviai labai kenčia. Seilės jiems nutysta iki pat žemė. Tačiau Dantuvos šalies gyventojai dantuviai tyli sukandę dantis. Kad jiems būtų lengviau žiūrėti televiziją ir užsienietiškus filmus, jie įsitaiso neperšlampamas prijuostės ir kepurės su specialiais intais seilėms surinkti. Su šiomis kepurėmis jie panašus į kosmonautus. Didžiuojosi jais, sako apie tokius dantuvius Dantuvos prezidentė kramtyti, išypsosi plačiai, o jos dantys šviečia iš tolo tarsi saulė. Galėtų taip smarkiai ir neblizginti, burba patamsyje prezidentė valė per televizorių stebintis dantuvis ilgą liežuvį, čiulpdamas mažą kaip spirgas ledinuką, o tai to įkramtyti man akis pagadinti. Dantuvis ilgą liežuvis nebijo sugadinti savo dantis. Dantų gydytojai Dantuvoje garsėja visame pasaulyje. Jie neskausmingai ir per labai trumpą laiką išgręžia ir užplombuoja nesveiką dantį. Sutaisyto niekas neatskiria nuo sveikojo. Reikia dantų gydytojams darbo duoti, sako ilga liežuvis. Nuo jo liežuvio grydų kapsi saldžios seilės. Dantų gydytojai Dantuvoje mėgsta tokius kaip ilga liežuvis. Visiems kitiems sveikadančiams dantuviams tenka siūlti mantrus dirbtinius dantis, dantų apyrankės, dantų blauzdinės, dantų riešinės, dantis riešutams griaudyti, apsauginiai durų dantis, visa tai dantų gydytojų kūriniai. Dantuvos naujiena dantų gydytojų sukurti automatiniai dantis rankinėms ir lagaminams. Jei kas nors artinasi prie jūsų turto, rankinė ir lagaminas išėpia dantis,
Jei per vėlai pastebėjote šį perspėjantį ženklą, jūsų pirštai tikrai pajus, ką reiškia Dantuvos dantistų sukurti automatiniai dantys. Dantuvos laikraštis, Dantuvos rytas neseniai aprašė atvejį, kaip dantuvis šepetėlis nukentėjo nuo savo paties lagamino dantų. Vieną gražų rytą šepetėlis išsivalė savo dantis ir jau ruošėsi tą patį padaryti lagaminui. Mat dirbtiniai lagamino dantis taip pat privalo būti gerai išvalyti, kitaip lagaminas tiesiog nekas. Neįsijungs automatinė kompiuterinė dirbtinių dantų programa. Ketindamas atlikti paslaugą lagaminui, šepetėlis priejo prie lagamino su dantų šepetėliu rankose, su geriausiais norais savo širdyje ir plačiausiai šypsena veide. Bet vos tik šepetėlis ištiesė ranką prie lagamino dantų, šie tik cap dantuvio ranką. Pasirodo, šepetėlis lagamino dantis buvo pamiršęs išjungti. Atsargiai dantis. Taip vadinasi Dantuvos ryto straipsnis apie nukentėjusį dantuvį. Apie sugedusius dantų vilgą lėžuvį dantis laikraštis nerašė nieko. Smališavimo nusikaltimą jam padėjo nuslėpti dantų gydytojai. Jų manimu, didžiausia bausmė saldumynų mėgėjų dantų skausmas. O skaudantis todėl, kad dantis moka įkasti saldumynus pamėgusiam savo šeimininkui. Visi dantuviai žino, kad dantis turi savo dantis. Labų dantų, sako dantuviai, sutikė vienas kitą. O kai užpyksta, vienas ant kito grasina. Atsargiai dantis. Dar vieną pasakėlę. Na, kažkaip man taip žinot, atėjo toks amžiaus laikas, kada kažkaip patraukė prie pasakų. Vaikai ir antrininkai. Tais laikais, kai ūsus augino ir vyrai, ir moteris, niekas vaikų neturėjo. Visi augino ne vaikus, o ūsus. Moteris, darydamas ūsus, sugaišdavo pusę dienos. Gražindavo jos atsikėlusios iš ryto, vėliau tvarkydavo jos po pusryčių, dar papietavosios ir dar po vakarienės. Vyrai tuo metu šipsodavosi arba knarkdavo savo į ūsą. Knarkdavo taip stipriai, kad net ūsai vibruodavo. O kai ūsai vibruoja, iš jų išbyra visokie makaronai, duonos trupiniai ir obolių sėklos. Todėl ūsuoti vyrai iki šių dienų apsišvarina tiesiog knarkdami. Reikia pasakyti, kad knarkimas ir ūsų gražinimas užimdavo daugybę laiko, todėl vaikų auginti Dantuvos šalyje nebuvo nei kada, nei kam. Vyrai ir moteris tuo metu daugindavosi dviem labai paprastais būdais. Paprastųjų dalyjimosi būdų ir paprastųjų veidrodinių būdų. Dauginantis paprastųjų dalyjimosi būdų tekdavo sugaišti šiek tiek laiko. Prieš pasidalindami dantuviai treniruodavosi visus 9 mėnesius. Tuo metu jie šokinėdavo per griovį. Tą jie darydavo visą nuo knarkimo ir ūso dailinimo sulikusi laiką. Po 9 mėnesių dantuviai per griovį šokinėdavo labai greitai. Iš abie žiūrint jim atrodyti, kad ten šokėjo ne vienas, o keli dantuviai. Iš pradžių taip atrodydavo, o paskui taip ir nutikdavo. Nustoja šokinėti kokią dantuvę ir jau matai, kad jį nebe viena, o dvi. Kartais jį dantuvė būdavo labai liesna ir lanksti, po šitokių pratybų jį galėdavo pasidalinti iš 3. Buvo gražu žiūrėti, kaip 3 rankomis susikibusios merginos, dainuodamos eisim sesę namulio, linksmos grįžta nuo griovio. Kartą Dantuvos rytas aprašė atvejį, kai vienas labai talentingas dantuvis pasidalino iš 5. Tiesa, šis dauginimosi būdas atrodė patrauklus ne visiems, bet prieš didžiasias dalybas tekdavo nusiskusti ūsus. Ūsai šiek tiek sumažina greitį, o jis per didžiasias dalybas labai svarbus. Ypač nemėgdavo šitaip daugintis dantuvis. Po didžiųjų dalybų jos tapdavo pirmininkės, tačiau be ūsų jausdavosi netokios gražios. Be ūsės pirmininkės painiodavo su ką tik pasaulio išvydusiomis naujašokiamis antrininkėms. Ir tai menkino pirmininkių orumą.
Be to, ne visada ir ne visiems sekdavosi taip greitai ir sėkmingai per griovį šokinėti. Nes iki pasitaikė, kad be šokinėdami dantuviai sugaudavo zuikį arba įkrisdavo į griovį. Vienas iš būsimų pirmininkų sykį šokinėjo po lietaus. Jis pasvydo ir virto į vandenį ir ten visai netyčia sugavo didelę žuvį. Po lietaus griovys buvo ištvynęs lyg upė ir iš jo vargšas nelaimėlis išlipo labai liūdnas. Nuo jo ūsų ant liūdno žuvies varvėjo purvinas lietaus vanduo. Liūdna buvo į jį žiūrėti. Dauginantis antruoju paprastuoju veidrodiniu būdu, panašių nemalonių dalykų nenutikdavo. Vis dėlto paruošiamasis laikotarpis buvo nemažiau sunkus. Bet to reikėjo turėti didelį švarų veidrodį. Visus 9 mėnesius dantuvis arba dantuvė turėdavo mokytis labai ilgai žiūrėti į veidrodį. Pamažu atspindys tapdavo toks gyvas, kaip ir tikrasis žmogus. Didžiojo žiūrėjimo metu atvaizdas nužengdavo iš veidrodžio ir beveik nieko nesiskirdavo nuo dantuvio ar dantuvio. Skirtumas tik tas, kad naujažengių dantuvio ūsai nukrisdavo per pirmasias 3 minutes. Tuo metu jiedu su savo pirmininku dainuodavo kurią nors mėgstamą pirmininko dainelę. Dainelė buvo patartina dainuoti, nes ji numalšindavo nedidelį dauginimosi sukeltą skausmą. Po dauginimosi šį skausmą jausdavo tiek pirmininkas, tiek ir antrininkas. Dauginantis paprastuoju veidrodiniu būdu, antrininkas galėjo išeiti šiek tiek mažesnis už pirmininką. Tai priklausė nuo to, kaip arti pirmininkas stovi prie didžiojo veidrodžio. Mat atsistojus toliau atvaizdas atrodo mažesnis nei pirmininkas. Norint, kad antrininkas būtų švarus, reikėjo labai kruopščiai nusiprausti ir nuvalyti veidrodį. Naujažengis antrininkas pirmininko dydį paprastai pasiekdavo per pirmąją savaitę. Tada jam pradėdavo kaltis pirmieji nauji ūsai. Pirmininkų dantuvoje būdavo vadinamas asmuo, pasidauginęs kurio nors iš minėtų 2 būdų. Kiekvienas antrininkas jau po 9 mėnesių galėdavo tapti pirmininku. Tai reikėjo treniruotis, šokinėjant per griovį arba žiūrint į veidrodį. Vėliau dantuvoje šios dauginimosi būdus ištumė kiti, dar vėliau dar kiti. Galiausiai dantuvėje ėmė dauginti šiuo metu gerai žinomais būdais. Kokiu būdu, kuris atsiradote, kiekvienas galite sužinoti iš savo mamos arba tėčio. Tai reikia jų paklausti. Čia vaikai geriausias rodiklis. Gal dabar truputį ką nors tokio didesnė vaiką. Paskui dar pasakau, čia turiu atsinešus. Taip, čia yra tokia esė perskaitysiu, kuri buvo publikuota, bet šiek tiek seniau. Na, norėčiau pakomentuoti, kad čia iš tos esė yra kažkokia tarpinė forma tarp novelės ir eilėraščių. Ir nes, nu, gal čia novelė vis dėlto. Nu, bet galiausiai paaiškės, kad eilėraštis nesvarbu. Mažas vyras. Vieną eilinę dieną, tiksliau pavakarį, jūs išsiplėšėte iš namų, palikdamas paskui save kometos uodegą panašų laikinai sutankėjusi anglies dvideginio punktyrą. Jų žodžiai jūsų kaimino šuo ir kaimino kaiminės kalė su prie žemės artėjančių riebalų hamakų patailėje. Tačiau jums tai mažai rūpi. Pagaliau ištrūkęs, jūs turite tikslą įsėsti traukinį ir judėti sparčiau, nei galėtumėte dėl savo kūno prigimties. Jeigu jums nepavyktų pasiekti stoties, jūsų kelionė pėsčiomis pašventintų kelionės viziją. Diena,
kuri jums padeda įsibėgėti. Tiksliausiai būtų galima pavadinti maža, prisiminus, kad didelių dienų pasitaiko vis rečiau. Laikui bėgant dienas gaubiančios plėvės praranda kokybę. Kuriai nors iš dienų pradėjus viltingai plėstis, jos dangalas įtrūksta ir dienos turinys išsilėja laukant, prarandamas formą ir apimtis tuo pat metu. Vakarykščio maisto likučių bei aštrus rytinio šlapimo kvapas bemaž viskas, kas primena buvusias kai kurių dienų didumo ambicijas. Taigi diena, kurią jums primintų nebent patamsėjęs sviestas ar pritemęs unitazo paviršiaus dangus, tikriausiai dėlėtų vadinti maža. Vis dėlto miestas, iš kurio pradedate savo kelionę, iš tiesų mažas, tai patvirtina ne vien tik jo gyventojų skaičius, bet ir mažumo daugiskaita įvardintis pavadinimas mažiai. Šis savo ruoštų prisideda, kad mažų dienų tikimybė dar labiau išauktų. Gerai pagalvojus, didelė mažų dienų tikimybė, šis grakštų žodžių kvartetas, skamba bemaž patiliai, ir toks skimtelėjimas pajėgtų praskaidrinti neišsipildžiusios svajonės apie didelį dieną. Matyt, ir praskaidrina. Nes štai jūs, visiškai patenkintas mažų miestų ir maža diena, beveik džiūgaudamas, kad jūs ištiko maži reikalai, sparčiai nužingsniuojate paskutiniuosius 100 metrų, grakščiai išnirėte iš savo iškvėpto garo apykaklės ir pakiliai įkaitęs įlipate į traukinį. Didžiuojatės, kad turite dėl ko žengti žingsnį, galite įvardyti savo mažą reikalą, nesigėdydamas, kad ir garsiai, kad ir iš aukšto, nes jis suteikia jums galimybę išsijudinti, taigi mestelio į jūsų kūno ugniakurą gyvybės. Ir visiškai nesvarbu, kad jūs gabensantis mažas traukinys mažas ir kad jis labiau primena didįjį autobusą ar tramvajų nei traukinį. Gyvybės teigiantis maži reikalai turi neišsyk suvokiamos didybės traukinyje, kuriame visada mažai keleivių, vienintelio vagono pirmagalyje, į jūs atsigrėžia net du traukinio palidovai ir tai galėtų mažumėlę nustebinti bet ką. Tačiau jūs, vedamas vidinio saiko ir logikos, tvirtai, tarsi nuostaba, jums būtų svetima, prieinate prie vyro, kuris mažesnis. Teisingiau pasakius, jis yra mažiausias iš visų jūsų matytų geležinkelio tarnautojų. Toks mažas, kad nesuklysite manydamas, jog šis mažumas pasiekęs tam tikrą pagarbos vertą kitoniškumo kiekybę. Jeigu jums reikėtų patvirtinimo ar analogijos, tegul jūsų reginių laukia šmėstelį užuominą apie japonišką miniatiūrą. Šioji traukinė eksponuojama mažumo kokybė turėtų atsiduoti kokiu nors prakelniu kvapu, kurį užuostumėte, jei nesirgtumėte sloga, arba jeigu įkvėptumėte laisviau ir giliau. Tačiau jūs jau paveikė išskirtinis vyro miniatiūriškumas, tapęs visą sustiprinantį, nušviečiančių ir visą išbaigiančių kirčio ženklų. Todėl jūs sulaikėte kvepavimą, tarsi jums kas būtų šmaikščiai sukirtęs per begėdiškai ryškius pilikus pakinklius. Tuo pat metu išpučiate iš plaučių ne viską, ką įkvėpęs, ir dėl to nebegalite įkvėpti tiek daug, kiek įpratę. Krūtinėje jaučiate kažką panašų į balioną, o gal įkvėpimą. Dėl šios priežasties paskutinį mažą žingsnelį iki mažo vyro žengėte lyg poetas. Tai todėl, kad nuo sutrikusio kvėpavimo jaučiate šiek tiek pridusęs ir svaigtelėjęs. Galbūt net kiek vaištelės, nes vagonų lempo atšvaitais lango stikle, virš sėdinčio mažo vyro jums regisi nelyginat ore kabančių aureolių girlandą. Vyras po šio karališkų šviesų vėrinių sėdi tiesią nugarą, tai skerba jo pastangas būti didesniu, tuo pat nebyliai teisinantis ir išsiginant savo paties valios bei iniciatyvos. Juk matote, mano darbas dabar sėdimas, todėl esu priversas jūs žengti iš apačios. Jums sėdint ūgis nevaidina didesnio vaidmens ir jį verta nutylėti net mintise. Galima netgi kraipyti galvą,
Nepaisant to, kad jums kryptelėjus viršutinis jūsų kūno taškas nustumamas į žemesnį lygį ir šviesi jūsų aureolė netenka pusiausvyros. Dėl dvasinės prigimties jis greičiausiai nenukrinta, o vis dėlto nustoja būti panašiai dvasinė ir labiau primena kokį nors kreivą šviesos atšvaitą. Įsitikinate tuo, kai mažasis traukinio palydovas pakreipia galvą ir klausia, kur važiuosite. Jo aureolės vėl tampa paprastais lango pavidalais. Mažas vyras akimoje nebetenka šventumo ženklo ir dėkui tie, pagaliau imate įprastai, bei tu lygiai kvėpuoti. Kai ramiai ištarėte miesto, kurį norite pasiekti vardą, jaučiatės ištrūkęs iš mirtį nešančio įkvėpimo, kuris kėsinasi jūs užsmaukti. Vaizduojatės iškvėptas iš kažkokių didelių grėsmingų plaučių. Akimirksnį prablaivėjate, tačiau blaivus ir guvus, nors jis šiek tiek nejaučia palinkęs, jaučiatės jūs, bet po jumis lyg po išlenktą medžio šaką sėdinčiam tiesiastubu ir taip nesrodo. Jo ranka lyg magnetas pritraukia banknotą iš jūsų atverstų delno ir buki ir švelnus nagai tarytum paukštis įsitaiso į su delno lizde. Tarsi delnas šenklėtų gėdą ir turėtų būti tučto jau pridėktas. Tarsi jis būtų nepilnas ir jo nevaisingumas būtų apgailėtinas bei badytų akis. Atrodo, kad taip, kaip tik dėl to mažas vyras įtūkdo į jūsų delną stambę metalinę monetą. Sugniaužėte pinigai instinktyviai, tarsi dūštantį daikčiuką. Paskui baimingai išskečiate pirštus lyg nutekintas. Žiūrite nieko nesumodamas, vėl sugrįžęs į būtą įsivaigulę. Ar mes kartais nebuvome susitikę? Cipteliai jūsų pusė, mažas vyras, tuo pat metu dėtelėtamas į kitame vagono pirmagalio kampe įsitaisiusi didesnį savo kolegą, kuriam šio klausimo girdėti greičiausiai nepriderėtų. Stambi moneta, kurios neprivalėjote ir nesitikėjote gauti, jūs patiri ir stingdo labiau nei netvari mažojo geležinkininko aureolė. Akimirką užmirštate kvėpuoti. Vyras paima iš jūsų saujos monetą neskubėdamas. Tartum svarbiausia jau žodis prislopinti begėdišką jūsų delno baltumą. Ir jau kitą akimirką išėjo nešvankę jūsų kūno duobutę įtūkdo didesnės vertės pinigą. Tai ar mes buvome susitikę? Smeigė, kaip ir pirmasyk, gaidiškų tenorų, tik dar įkyresnių. Tarsi stambesnė suma jau jam suteiktų teisę į šiokį tokį smurtą. Jo perekšlė sauja, kuri dabar pusiau kumštis ar kamštis, kartu su pinigų palengva kulčiasi jūs iškėje. Tai niekas kita, kaip priverstinis nelauktos gražos papildymas. Skaičius ant monetos dvigubas, o jūsų burnoje dvigubai greičiau imas jūs kaupti seilės, jos netrodo skanios ir įmanytumėte jas išspjauti to jau pat. Jaučiate mažo vyro ranko šilumą ir drėgmę, o jo balso smailo ir godingas strėlė, vis dar styro įsignygusi jūsų kūną, tarytum šitaip jis tenkintų kažkokius jums nesuvokinius savo miniatiurinio kūno geidulius. Galėtumėte jas skubiai išsitraukti, tačiau vienoje rankoje perite mažylio palydovų nešvankumą, o kitoje laikote aptrintą juodos odos piniginį, kurios nešvankumas auga kas sekundę. Jaučiatės išprievartautas pigių balsų ir tokia pat spigia rankelė, už tai jums netgi bandyta sumokėti, imituojant nelegalią traukinio bilietų nuolaidą. Imitacijos meistrystė nebejotina, greičiausiai ji turi savo istoriją, praeities pamokas, klaidas bei laimėjimus. Jūs bemaž pykina, tačiau jums nejaukų ir gėda, net pačia savo prisipažinti, kad ryškioje ir beveik šventiškoje vagono lempučio šviesoje jūs išniekino toks mažas vyras. Galbūt mažo vyro smurtas toks mažas, kad galėtume jį vadinti nereikšmingu. Kartu su užvestu traukinio motoro garsu sukasi jūsų galvoje. Matau, kad susitikė, nebuvome. Sustabdo šį bevaisių sukimasi mažas vyras, ištraukdamas iš jūsų delno savo kumščio kiaušinį su embriono pavidalą įgijusią monetą.
Gal ir buvome. Tačiau nereikėtų šitaip mažinti legalių keleivių skaičiaus. Vieną dieną šio maršruto gali nelikti. Sakote, jūs visiškai be reikalų ir jūsų žodžiai nuvarba lyg raudono sultis iš perpildytos stiklinės. Pasiduodate kalbos gundimams, o juk puikiai žinote, kad dienos yra apgaubtos silkrute ir greitai trukinėjančia plėve ir negali talpinti žodžių daugiau nei būtina. Dabar, kai pajutote beformiškumo grėsmę, įmonytumėte tą žodžių sultis išlakti, kad ir iš kiaulės pėdos ar susirti jas šnervinis, tačiau per vėlų. O jau galėjo būti, kad mažo vyro kitoniškumas, jo per prievartaujantis balsytis, manipuliacijos mažomis rankutėmis ir kiti nelegalūs veiksmai niekam nekliūdė, neužėmė daug vietos, buvo nekalti ir dekoratyviniai. Tai reikėjo visą tai tinkamai įvertinti ir įvardyti. Nevadinti to pasikartojančią klaidą, virusų ar linksmų pelėsinių grybukų, kuris verčia sutrikti ar net pasiduoti. Žinoma, toks išlieka ir plečiasi lengvai, išgyvena net pas to nenorėdamas, kaip ir dievo mažam, pralenda su visomis savo išimtimis ir nelegalumais prado tos ausį, cypdamas. Mat kartais mažumas yra kitoniškumo forma, kuri turi teisę daugintis, o jos prigimtis reikalauja dauginti taisyklių pažeidimus. Toks yra mutacijos ir kitoniškumo kelias, kitos rūšės buvimo būdas. Dar kažkoks gabaliukas vyko tas, bet gal čia ir tik tu. Aha, nu paskaitysiu dar. Kas liko gabaliukas? Man atrodo, kad čia turėjo baigtis. Gali! Ne, man pačia atrodo, kad turiu baigti, tačiau kad nesibaigė. Taigi, moralas. Moralas. Kažkas privalo būti mažas, kad jo nesugautų bent iš pasibjaurėjimą. Ir kuo labiau jūs jau gairitės ar bjauritės, kuo mažiau jį vertinate rimtai, tuo lengviau jam laužyti taisyklę, kaišyti savo drėgną rankelę ir cipsėti, kur papuola. Staiga suvokėte, jau galėjote mažą vyrą priskirti kitai rūšiai ir šitaip išsilaisvinti, aukštai pakeltą galvą. Tačiau dabar jau vėlu, per toli nuėjote. Dabar jau esate prieš savo paties valią tikras, kad jei šis mažavyris, šis traukinio palydovas, pasiūlytų jums arbatos, tai manytumėte, kad jau siūlomas arbatžalių porcijos dalis, be abejonės, jau buvo nusėdusi kažkieno švelniai ištrevartautame, baltame, gelsvame, ar ausvame, delime. Būtumėte įsitikinęs, kad vitaminingos arbatos dulkės tikrai apvaisino kažkieno nekaltą sąmonę, kaip panašiai kaip vyro mažumas, užkrėtė jūsų vidutiniškumą. Ir dabar jums gėda savo nuogo balto delną. Gėda amžinai ir beveik didingai. Jį vakarais, atėjus laikui, uždarinėti langinės ir užtraukti užuolaidas, mažas vyras, apeina prabėgusios mažos dienos valdas, paglosto jos sutvirtėjusią plėvelę ir spygauja iš pasiteikinimo. Kiek čia to laiko? Labai nedaug, ne? Taip. Ką čia padarėt? Gerai, pasaką tada paskaitysim, kad laikai nevažiuotų. Žiovulio diena. Šiais laikais manoma, kad žiovauti nėra nei gražu, nei mandagu. Tačiau senais laikais buvo manoma atvirkščiai. Susitikus garbingą asmenį buvo patariama nusižiovauti netgi tris kartus. Kai kelyje pamatydavai katiną, šunį ar kitą žvėrį, mandagu buvo nusižiovauti du kartus. Ir tik sutikus zuikį užtekdavo nusižiovauti vieną sykį.
Matsuikiai labai greiti ir dažniausiai neturi laiko laukti, kada jūs nusižiovausite dar sykį. Ši zuikių savybė išliko ir šiais laikais. Vienu metu Cepelinų kaime per zuikius nebuvo galima prasibrauti. Todėl per juos tenkdavo šokinėti ant vienos kojos. Tais metais Dantuvos prezidentė Valė Kramtytė išleido naują įsakymą. Įstatyme buvo numatyta lengvata, kad Cepelino kaime sutikų zuikį galima nežiovauti iš viso. Nes žiovauti šokinėjant ant vienos kojos gana pavojinga. Kai žmogus sutikęs tave ima žiovauti, galima pasigrožėti, kokie tvirti jo dantys ir kiek gražių auskarų įverta į jo liežuvį. Senais laikais visi dantuviai liežuvį puoždavo mažiausiai dviem auskarais. Dabinkiausis tuo metu nebuvo madinga. Kad žiovulis būtų dar gražesnis ir mandagesnis, prie žiovaujant buvo patariama ant liežuvio pasidėti deimantą, kriauklelę arba gražų akmenuką. Jie nebuvo tikri, o pagaminti iš želės. Želė liežuvio papušalų gamybai buvo pradėta naudoti, kai keli dantuviai užspringo kriauklelėmis arba netyčia nurijo brangius deimantus. Praryję deimantus dantuviai buvo priversti stebėti, ką jie palieka tualeto nutekamajame vamzdyje. O tai yra tikras laiko gaišimas. Be to, pasilenkus ilgai žiūrint į unitazą, labai paskaustas sprandas. Prarijusi želė, pagaminta deimanta, nebuvo jokio reikalo domėtis unitazo reikalais. Vėliau Dantuvos gyventojai ėmė vis daugiau dirbti ir nebeturėdavo laiko žiovauti tiek, kiek norėdavo. Žiovulys tapo prabangos ar šventės reikalų. Tada šalyje pradėta švęsti žiovulio dieną. Žiovulio dieną buvo žiovaujama nuo ryto iki vakaro. Žiovaudavo visi vyrai, moteris, pirmininkai ir antrininkai, katės ir šunys, pelės ir žiurkės. Žiovaudavo zuikiai ir netgi beburniai. Beburniai žiovulio dieną išsipieždavo panosėje žiovaujančias burnas burokėlių sultimis. Ši diena buvo švenčiama vėlai į rudenį. Todėl buvo galima nebijoti, kad į burną įskris bitė, musė ar uodas. Tuo metu visos bitės, musės ir kiti skraidantys mažyliai ramiai sapnuodavo vasarą. Pasitaikydavo, kad žiovaujant į burną priskrisdavo lapų ir paukščių plunksnų. Senos moteris sakydavo, kad į burną įkritęs geltonas lapas reiškia, kad tavęs laukia turtai, o raudonas lauk meilės. Jei į burną įkrisdavo plunksna, žmonės ją užsikišdavo už ausies. Tai buvo pirmieji Dantuvos gyventojų auskarai. Šį iki žiovulio dieną švenčiančiam dantuviui į burną įkrito laiškas iš Lietuvos. Žmogus vos neužspringo. Rašė kažkokie antrosios C klasės mokiniai. Laiškas buvo skirtas Dantuvos vaikams. Žinia iš niekam nežinoma šalies, nežinomų vaikų reiškia kažką baisaus. Matu metu Dantuvoje niekas vaikų neaugino. Krituolis nepaprastai sutrikdė dantuvį, dėl to jam net pradėjo skaudėti dantį. Jis netgi užmiršo žiovauti. Baisiai įsigandė žmogus, kuo skubiau perdavė laišką šalies dantų apsaugos ministerijai. Nors žiovulio diena buvo vadinama švente, žmonės sakydavo, kad tai pati nuobodžiausia metų diena. Pamažu jie įprato žiovauti tiesiog iš nuobodulio, o nuobodžiausdavo ne tik per šventes. Iki šios dienos žmonės žiovauja klausydamasi visokių pasakų. Pasakos jiems sukelia norą kuo greičiau užmigti ir susapnuoti ką nors įdomaus. Kai žmogus žiovauja, atidžiai įsižiūrėjus jo burną, galima pamatyti jo norus. Kai kurie norai yra slapti, ne visi žmonės linkia juos atskleisti. Štai kodėl žiovauja patarima prisidengti burną delnu. Kad ir kokia nuobodi būtų pasaka. Dar vieną.
knyga. Dantuvos šalyje yra tokia įdų knyga. Nežinau, kaip kirčiuoti šitą Benediktą. Įdų ar įdų? Įdų. Kurioje aprašytos visos šalies gyventojų dantuvių įdos. Visų įdų neaprašysi, tačiau turime pasistengti, mėgsta sakyti, Dantuvos prezidentė Valė Krantytė. Jie įsitikinusi, kad aprašius visų žmonių trūkumus, bus lengviau jų atsikratyti. Daugelis dantuvių galvoja lygiai taip, kaip jų prezidentė Krantytė. Kaip tik galėdami jie stengiasi aptikti kokią nors įdų knygoje nepaminėtą įdą ir ją aprašyti. Ir dantuviams pavyksta. Visa Dantuvos istorija įdų knyga labai pastorėjo. Tiesą sakant, ji tapo tokia stora ir sunki, kad ne vienas jos nebepakelia. Sunkiai rastum visoje dantuvoje dantuvį, kuris būtų perskaitęs visą įdų knygą. Tačiau jie ir neskaitė žino, kas yra įdos. Seniausiai užrašyta įda yra dantų griežimas. Miegodami dantimis griežia daugelis dantuvių. Tai vadinama įda, nors niekas nežino, kaip jos atsikratyti. Kiti dantuviai net patys nežino, kad dantimis griežia. Dar kiti dantuviai sužinojo apie tai iš knygos. Reikėtų pabandyti, tarė dantuvis. Jo vardas buvo Mykolas. Pabandė Mykolas dantimis griežti ir jam labai patiko. Kai liūdna, lopšinę pagriežia, kai linksma, marša, polka. Mykolo dantys tvirti, nieko jiems dėl to neatsitinka. Bet Mykolas ėmė dėl savo malonios įdos graužtis. Net navus nusigraužė. Iš pradžių rankų, paskui kojų. Patiko jam graužti navus. O tai ir irgi buvo įda. Nežinodamas, kad tai įda ėmė ir įdėjo skelbimą į laikraštį. Graužiu navus. Bet niekas į tą skelbimą neatsiliepė. Naujausiai atrasta įda dantų griežimas. Kai kurie dantuviai labai nori, kad jiems griežtų dantis, nors jų dantis visiškai sveiki. Todėl jie meluoja dantų gydytojui, kad skauda dantį. Spėjama, kad dantų griežimo įdą paskato nepaprastai skanus burnos skalavimo skystis. Gydytojas juo pasiskalauti pacientui pasiūlo po kiekvieno danties griežimo. Todėl dantuviai meluoja ir veržiasi griežtis dantis. Skanus skalavimo skystis skatina net dviejų įdas. Mat melavimas dar viena knygoje paminėta įda. Viena iš seniau užrašytų įdų yra pomėgis ilgai valytis dantis. Kur kas naujesnė įda, įprotis valytis dantis pernelyg trumpai ir skubotai. Šiek tiek vėliau dantuvioje buvo užrašyta įda stebėti, ką nors valantis dantis ir matuoti valymosi trukmę. Dantuvoje nuo seno gyvena dantuviai įdos. Tokia šios giminės pavardė. O jeigu jau įdos, tai kaip jų neaprašysi įdų knygoje? Jauniausi įdų šeimoje yra Jonas įda ir Ona įdaitė. Jie įdų knygoje yra aprašyti nuo pat pirmųjų gyvenimo dienų. Yra žinoma, kad Jonas įda vaikystėje labai nemėgo plautis rankų. Jos esu Ona įdaitė, priešingai nei brolis, plaudavosi rankas taip dažnai, kad beveik nieko daugiau ir neveikdavo. Knygoje rašoma, kad vieną gražią dieną Jonas įda nutarė ieškoti savo giminės šaknų. Visos giminės turi šaknis, kaip ir įdos. Tai vieną gražų rytą Jonas. O kai gražus rytas virto gražią dieną, Jonas iškeliavo. Vaikščiojo jis po laukus, po miškus, po daržus, kasinėjo apleistose dantuvos durpynose ir krūmynose. Vieną dieną, sužinojęs, kad žmonių dantis turi šaknis, jau buvo be manas aptikęs kažkokį teisybę siūlą. Tačiau siūlas pasirodė per plonas ir per silpnas. Labai jau greitai nutrūko. Tada Jonas įda, nuėjo į biblioteką. Atsivertė ten šiaip ne taip storąją įdų knygą ir galų gale perskaitė apie savo giminės šaknis. Įdų knygoje buvo parašyta, kad jo prosenelis Gediminas pasiūlė įdų knygą užrašyti įdą, užrašinėti įdas į įdų knygą.
Šiuo pasiūlymu pasipiktino visi. Karalius verkė, o karalienė net knarkė iš pykčio. Karaliukai paskelbė konkursą, kaip geriau nubausti Gediminą už tokį negražų pasiūlymą. Galiausiai Gediminas buvo pavadintas Gedimino Ida. Tokia buvo jam skirta bausmės. Nuo tada Ido giminės istorija aprašinėjama Ido knygoje. Laiko tik tais, mes valandą turėtume. Čia nesugadinti tos pasakiškus nuotaikus. Magina. Irgi bandymas. Dar niekada neskaitytas eilėraštis. Nu. Tai yra eilėraštis kilęs iš meditacijų, vaikštant gatvėmis ir stebint vaikus pro langus. Tai labai sena mano praktika. Besitęsianti dar nuo tų laikų, kai žmonės netaip labai dangstėsi savo langų. Ir buvo galima pamatyti, ką jie veikia namuose. Langai. Pinigų medžiai languotis, dar nenoros, žodynai, žalsvo žaislinės papūgos ir muzika. Nuobodulį jūsų ant palangio aptūpė, mėly keturkojai draugeliai, palei stiklą, jų liežuvėlių drugeliai, šiltos geltonos moliūgų saulės, žalios cukinijų kuopos, arba tinukai. Ir sunkus moliniai puodeliai, šiapus užuolaidų uždangos, bandantis sušnapždėti visą namų ir tų, kas jo žaidžia spektaklio programą. Pamačiusi užstaliai haskį su apfunoka ponia, supratau, kad čia nieks neprivaloma, netgi partnerio kojų skaičius. Su nuostaba ir smalsumu palydėdavau prie laiptinių, parankių grandinėm sujungtas į prastas poreles. Ten už uždangos tokias bejungia šviesa, ją vis maga vaizduotis nebylė, su įvaldyta tyla ir pilva kalbiais vaizdais. Tarp balto pieno ir juodosios arbatos vien tik netyčia sutaužomi jų mušamieji servizai, kliūdantis kokią nematomą pokalbio stygą. Šviesos geltonai nudažyti, skilėti vyriškai berankoviai ant riebaus prakaituoto kūno. Afrika, tai yra kaktusai. Palangės baltumą prispaudęs gaublys atstovauja pasaulį, gimtąją šalį, mažos trispalvės. Spoksodamas iš šios langus, mačiau ten gerokai daugiau, nei norėjote patys parodyti. Pažemės langų stikluose ar vitrinose, su butaforinė duona ar unitazais, klastinga šviesa išduodavo mano vidun pažiūrėjusio atspindį. Supratau, žiūrintis nuolat mato save, ypač tada, kai spokso žemai. Visa filtruoja šviesa ir visa nustato skrydžio ar kryčio aukštis. Langai į pasaulį. Žinau, ką šitai pareiškus norėta man palinkėti. Numanau, ką man sakydami. Taigi vidus daug svarbiau negu išorė. Ir taip aiškiai mačiau, kad pro langus manęs jūs nematot. Pro vindausus matot save.
kirpyklos. Mielas ponė, vakar sužaidžiau juoko geležtę. Žibėjo ore tarsi 10 žirklių. Kraujas tamsavo, fone neįžiūrimas. Ir vienam pasimatė, kad vynas. Sukrūvytos rankos gėlėtas jam primenė pirštinės. Dvasia vos dvėsavo juokelių išrakinėtoj gerkliai. Lai, lai, laikas, pasakė kažkas. Pamačiau, kaip kalba jo paslydo ant L, kaip suklupo ir nusibrozdino skaudžiai. Subruzdėjus ore supratau, kad jau metas visą nukirpti. Laikas eiti, nes laikas atėjo. Kelyje pasipainėjo šuo, jį nukirtė sumojau, kad reikia sustoti. Išspjovė kažkas. Gal pasakė nukirpęs, jeigu šitai pritiktų įvardinti padėtį gyvojo siūlo. Su kudlom nukirpt visą šunį, kaip su plaukais visą žmogų. Tai pajėgios ir skubančios laiko rodiklios, kai tik pabando kažkas įsisprausti tarp jų, lyg papildomas skaičius. Švelnus toks, nepažinus ir pakvaišęs. Galbūt šitos žirklės keli tik skiepai nuo rujos, nuo skubėjimo, virpulio, ciferblate, žydrame, su žvaigždėjusiu skaičiu. Kaip ir juoko geleštis, nuo meilės ilgumo. Laikas kirpt ją, kai laikas atėjo. Tada laikas eiti. Alkūnėm į stalą, ponaitį. Kaip sakė poetas V.B. Ar keliausi? Paskutinis. Plaukai. Mielas ponė, plaukai, jie visada kažką reiškia. Netgi tada, kai regis ne vietoje, jie be kovos buvimų viens įrodo mums teisę į vietą. Plaukas riubo išsirietęs lankų nekaltos begėdystis, tarytų mintis, kuri nepasakoma garsiai. Tiksi pasaulis, burna, kuri šitą įvardins gražiau negu akiai atrodo, jau pakeliui, ar pritiksime jai. Plaukas ilgesnis už mus. Turi jėgos test augimą, kai jau užmiršome augę. Nuolat laimi gyvybės turnyra plaukai, būdami kantrus, lėti, atsisakę skaudėti. Pabandykime iš jų pasimokyti, ponę. Sustojus mūsų kvėpavimu, jie dar atsako saulį ir šviesai. Vadinkim tai žodžiais auksiniais. Jie sužiba aukso ir varno juodumo kasoj. Žinau, jūs regėjo, sučiupo šitokį kainos neturinti žvilgėsi aukso. O galbūt, lyg poetas tasai, įmanytumė tarti, jog šitie plaukai ir susendino jūs, jūsų širdį per menką akimirksnį. Kad įties plaukais įžiūlėjais tarsi meilę be atsako šiandien apsnygo mane. Mano senąją lygą, žinodamas jūs, mielas ponė, atspėsiu jų nepakeičiamą pergalės spalvą ir prizą turnyro. Ačiū dėl. Transliaciją baigiam.